Misija, tikslas, svajonė tai yra, kad žmogus pats savo susikuria per savo gyvenimišką patirtį. Bet pašaukimas tai, kas tau duota, tai yra tokia kaip duotybė. Ir šiam kontekste man labai tinka Tora, nu, kas mane žiūri senai, žino, kad aš visas religinės knygas ir studijavau ir perskaičiau, man įdomu. Ir Tora labai gerai pasako, kad nu, yra kas, ir kiekvienas yra toks, koks yra. Nereikia jo keisti, bet reikia rasti jam tinkamą vietą. Nu, aš dabar nesigilinsiu, prašau, nerašykite komentaruose, kad ten dar kažką. Aš kalbu apie principinius dalykus, tinkamus mūsų šiuolaikiniai visuomeniai. Ir reikia suprasti labai giliai šitą tokią, nežinau, tiemą, tam, kad jūs apie save irgi pagalvotumėt. Tarkim, jums paprastą pavyzdį. Žmogus mėgsta kraują. Nu, vat kraujo. Ką jis dabar darys su tom, jis pasirinks. Gal jis eis žudyti žmonės, taps užkių maniakų. Gal jis eis žudyti gyvūnus. Gal. O gal jis įgelbėt žmonės. Ir bus chirurgas, ir bus super chirurgas, kuris šimtų žmonių išgelbės, darys operacijas, kažkas ten gal, kažkokių traumų, karo ar taip toliau. Esmė tokia, kad kur nukreipsi tą talentą. Jeigu tu esi gudras, tu gali eiti ir, nežinau, tapti kokiu aferistu, ten šulerių kortų, ar kažkokias machinacijas daryti, o gali eiti, nežinau, žaisti šachmatais ir tapti Garį Kasparovų, ar eiti sukurti kažką tai naudingo žmonėms. Tai va čia esminis dalykas, kad reikia suprasti, kasgi patinka, kam jauti meilė, ką nori daryti, tada rasti tinkamus trenerius, tinkamus mentorius ir tada tą didinti ir koreguoti. Štai kaip yra. Pas mus sistema laužo mus nuo vaikystės, nuo darželio, nuo mokyklos, universitetas, verčia ir verčia daryti tai, kas mums nepatinka. Visą laiką mes ant tiek priprantam daryti, kas mums nepatinka, kad mes jau turim įgūdį tokį automatinį, tokį ne, įgūdį, kuris automatiškai ieškome kažko, kas mums nepatinka, bet to, kad daryti tai, ką mes mylim. Nes tam niekas to nedaro, kas mylim. Ir jeigu mes paklausim šitą žmonių, ar tu laimingas, 99,9, sakys, tu aišku, kad ne. Visko negana. Taigi, tokia žinutė nuo manęs apie pašaukimą.